Gerai, tai laba diena dar kartą visiems susirinkusiems, laba diena mūsų Respublikos savaitraščio skaitytojams, kuris dabar išeina šeštadieniais. Nu, visiems tiem, kurie žiūrės mūsų apšvito stalo diskusiją internete. Ir šiandien mūsų apšvito stalo svečiai, tai kaip visada rimti žmonės, tai Vilniaus universiteto profesorius Vytautas Daujotis, Vilniaus universiteto filosofijos fakulteto docentas Kęstutis Dubnikas, taip pat Lietuvos žmogaus teisių asociacijos pirmininkas Vytautas Budnikas ir filosofas, praktiškai nuolatinis senbuvis mūsų apšvito salos, Kristensijus Toškus. Iš tikrųjų, švenčiam šiemet Lietuvos šimtmetį, kaip ir čia sakė, švesim visus metus, nuo vasario 16 praėjo, daugybė renginių, vienai par kitaip pavykusi, nepavykusi, bet toks aktyvumas šimtmečio proga, bet kokiu atveju matomas. Nu ir norėsiu grįžti prie vieno, tai vat prie idėjos Lietuvai, kuri ten lygtai pradžioj patrodė labai patraukli ir daug kas iš šimtų žmonių reagavo su visomis savo idėjas. O nepaaiškėjo, bent jau mano akim, kad tai tiesiog buvo viešųjų ryšių akcija tokia, kur ten balsavo rinko labai dažnai žmonės tiesiog tokias vat, idėjas, kaip pirmam variantą, kur dar nebuvo įsijungę ekspertai, iš viso ten parodė. Nu, bet grįžkim jau prie finalinio to etapo, kada buvo tas trys pagrindinės idėjos, mūsų trys pagrindiniai valstybės akciniai pirmieji, kurie jas pristatė. Ir viena iš tų idėjų tai, kad iki 2025 metų mokytojo profesija taptų prestižinę padaryti. Na ir kaip jau būtų, tai šiandien va, kaip tik ir žmonės, kurie vienai per kitaip susiruošė, susidūrė, nors visi mes susidūrėme su švietimo tą problemą ir matom, kas vyksta Lietuvos švietime. Viską to šią temą. Lygtai iš tų visų trijų atrinktų ten kaip ir tokia priimtina, nes noris, kad tas švietimas būtų susijęs, kad nusauklėtum nuo pat pradžių tiek nuo šeimos, tiek nuo mokyklos žmonės, tautinė dvasia, kad jie turėtų tokį universalų išsilavinimą, rinktųsi tos pradinius. Nu, kad ten ne viskas gerai ir ta mokytojų autoritetas paskutiniu metu, jisai tikrai netoks kaip prie smetonos, kada buvo trys pagrindinės specialybės, tai kunigas, daktaras ir mokytojas, ir atitinkamai ir algos, ir žmonių požiūrės, ir jos buvo. Tai šiandien gal pradėkim jį tai nuo jūsų, vat, pirmiausia, va tokia idėja, kaip jūs žiūrite į šitą paskelbimą tos idėjos, ar čia tik tai pinigai, va dėdėsiu geresnį algą ir štai vėl atranka į mokytojų profesiją į edukologinį universitetą, ar kaip jie dabar ten keičiasi į pavadinimai, iš karto susirinks tokie gabesni žmonės jau nuo pat pradžių ir jie ten atėjo į mokyklą iš karto prestižiniais visuomenės akysia, ar čia kažką tai kita, apie kitą reikėtų šnekėti prie to stalo. Čia reikėtų truputį pažiūrėti, kaip stebinta visą, kaip tai vyko, pačių organizatorių ir kaip ten viskas. Tai daugiau panašiai viešų ryšių akcijų, bet supratimas, kas yra prestižas pačių organizatorių, irgi taip savotiškai pasirodė. Man atrodo, toks, kaip ir pradės įvyrauti, kas yra prestižas. Mes visi, jeigu ta profesija prestižinė, jeigu ta profesija reikia gerai nukonkuruoti kitus, gauti didesnį pelną, nesvarbu kaip ir mokėti apsėti su įstatymais, rasti jų spragas ir naudai pasinaudoti savo naudai. Kažkaip va, tas prestižas tampa va, tokio supratimo. Nu, trumpai tariant, kad ta profesija būtų pelninga, jeigu taip pasižiūrėti. Bet dabar ar tas nuo to kas nors keistųsi, jeigu, atsakysime, jeigu jinai būtų pelninga. O kaip ją galima padaryti? Dabar jau, tai aš taip matau, matau ar tai pavyzdys, mokytis jis teigia firma, kuri ruošia jam užsiėmimų medžiagą, mokyklos biudžetas pumpuoja jam į tą firmą pinigus, jis pasiima mokytis pelno, tada gauna atlyginimą už tai, kad tą medžiagą išdėsto mokiniams. Nu, vienas. Aišku, čia tai yra tokias, būtų labai brangi schema, jau geriau yra net LRT, negalioja tik išrinktiesiems, ne visiems. Bet geriau būtų padidinti, nu, sakysim, 5 kartus. Ar netaptų pelninga? Nu, apsimokytų. Taip, bet nu, to geriau, ar keistų kas mokyklų? Niekas nesikeistų. Prestižinė tokia, tokio pobūdžio galima padaryti. Nes mokytojo autoritetas yra visiškai sugriautas mokyklui.
O mokytojai, kurie keli šaltiniai, jau čia ilga tradicija gavosi tokia, jeigu bus atstatytas mokytojo autoritetas tik jis. Aš matau, dažnai sako, kaip jis taip pat suprasti autoritetas, prestižas, kalbos nesinomina. Bet autoritetas šitoje vietoje, tai aš senąją tradicinę prasme panaudojau. Ir žmogus, pavyzdžiui, tas, kuris dirba mokykloje, turi žinoti ir daryti geriau nei kiti. Antras dalykas, mokytojas turi žinoti, suprasti, kad jis augina kartą, kuri reikalinga Lietuvos atsinaujinimui. Naujoji karta. Mokytojas turi jausti atsakomybę už Lietuvą. Tai irgi autoritetas šaltinis. Net tokie mokytojai, kurie neturi tokio suvokimo, jie neturėtų dirbti mokykloje. Bet abu tie dalykai yra sugriauti. Ar čia dabar kalbėti, aš pati norėčiau, kodėl tas dingo šitai, kas dabar mokykloje yra. Nes jei bus didelė alga, o autoriteto nėra. Žmogas už didelį algą sutiks būti įdirbti tokioje mokykloje, nes dabar, jeigu pasižiūrėti, mokykloje yra patyčios ne tik į stovėkų darbę, bet vaikai tyčios ir iš mokytojų. Taigi, kažkokia statistika buvo seniai skelbta, senukai, prieš keletą metų, staigiai pamiršta. Ten buvo pagal apklausas tyrimus padaryta, kad 70% žmonių mokytojų patiria patyčias pačioje mokykloje. Daugiau negu vaikų tas procesas. Štai šiandien prie mūsų stalo ir gerbiamas Vytautas Butnikas sėdi, kuris yra žmogaus teisių specialistas. Tai vat patyčias. Bet iš tikrųjų tas yra patyčias patiria beveik kiekvienas mokytis. Nu, tik kai kurie, nu, nepatogu net prisipažinti, kad tai vyksta pačiam, kad jis patiria patyčias. Tai yra mastas pasiekęs milžiniška. Tai jau iš jo yra patyčias. Priedo mokytojas negali dirbti. Sakysim, pagal dabartinius mokyklų, modernioje psichologija, tenai, pragmatizmas, ten tokios draugos, šilaikinė antropologija reiškia, kad mokytojas turi, gali, tai yra žmogus, kuris gali mokyti bet ko, jis pasinomo antropologiją, bendrai principas. Dalykinis tas parašymas netik svarbus. Tai iš tikrųjų sugriautas yra šaltinis autoritetas. Nes mokytojas turi žinoti tą, ką dėsto, ir daryti tai, ką dėsto, geriau negu kiti aplinkui. Gerai, dar turėsime antrą ratą, tai ten, kaip pakalbėsite, tą ir šitą. Tai dabar gerbiamas Kęstuti, jums kokios mintys kilo, kada ten išgirdo tą idėją, nors kurį vyktai mes tuo metu Vytautas gerbiamas Vytautas Daugytis buvo pokalbį, kai mes apomai kalbėjom apie šitą konkursą. Bet, ir va, tuo metu pasigenom, kad ar kultūrinių dalykų, bet va, švietimas vis tiek siejasi smarkiai su kultūra, bet ir tai valdžia parodo, kad prestižas, bet vat jūsų mintys, kad lyg ir gerai viskas. Sutikčiau, iš tikrųjų, su jūsų prielaida, kad visos tos idėjos, įskaitant ir šitą, yra viešųjų ryšių akcija. Kodėl? Tai yra dėl to, kad, na, pirma, žinoma, aktualu niekas negali to paneigti. Visi supranta, sveiko proto žmonės, kad švietimas yra pamatas bet kokios valstybės, bet kodėl tai yra netikra, tai yra dėl to, kad ji pateikiama kaip ideologiama, pratysinti dabartinės politikos vykdymą. O politikos rezultatai yra tokie, kad iš tikrųjų nėra kalbėti kaip apie prestižą, kai mes nebežinome, kas yra mokytojas, su Vytautu, ką jis sako apie autoritetą. Mes nežinome, kas yra mokytojas, mes nežinome, kas yra mokykla, ir štai dabar mes stiprinsime prestižą. Tai kaip? Nėra pagrindo. O dabar dėl ko nėra pagrindo? Tai dėl to, kad štai visas valstybės veikimas suprantamas kaip tikra ekonominė mechanizmų plėtra, vadinamas sutvarkymas. Ir mokykla taip pat patenka kaip institucija į tam tikrą ekonominių santykių erdvę, kur, žinoma, kalbama pirmiausia apie atlygius, o ne apie mokytojo mokyklos misiją. Tai yra tai, kas buvo valstybės mūsų dabartinės respublikos
Respublikos, kovo 11-osios Respublikos formuota mokyklos idealas kaip tautinės valstybė, jos visiškai nėra, jos jinai yra demontuota. Ir tada kalbėti dabar apie ant šitų priveisių, reiškia, statomų prestižą, tai yra nerimtas daiktas. Prestižas ir autoritetas, žinoma, yra du dalykai labai skirtingi. Ir jūsų plakti negalima prestižą. Ir dabar yra juk dokumentai, čia prieš tą visą PR, reiškia, paskelbėt valstybės šimtmečiui. 2016 metų yra priimta švietimo mokslo ministerijos dokumentas dėl mokytojo profesijų prestižo tobulinimo, ar kaip ten vystymo, aš tiksliai dabar tas dokumentas, kaip jis vadinasi, galiu pasakyti, to jau pasižiūrėsiu. Dėl, bet jis ką? Čia kažkas tai šūkių rinkinys. Ne, jis yra toks, reiškia, biurokratinis popierius, kuriame daug kalbama apie naują aplinką, apie naują mokyklą, apie atvirumą pasaulyje, apie įgalinančias lyderystės ir visokius kitokius daiktus. Šitas mokytojo profesijos prestižas. Jame visiškai nėra tas svarbiausių dalykų, kurie įgalina prestižą. Tai yra visuomeninis reikšmingumas, kas pirmasis dalykas. Ir antras, žinoma, išsilavinimas arba kompetencija. Žinoma, ten kalbama tam tikri uždaviniai, kad reikia kaip visada tobulinti, gerinti, reikia mokytojų rengimą, bet tos priemonės, kurios sudėtos, irgi jos paliktos be jokių konkrečių turinio. Tai štai, kas yra mokykla palikta yra iš paskos eiti kitų dviejų prioritetų. Valstybėje tai pirmas yra ekonominis tvarkymas ir pirmiausiai suprantamas per verslą ir verslumą, kuri įgalina vadybą, į kurią aš pat įdėčiau į tą vadybą taip pat ir visą politinį veikimą, kadangi mūsų politinis veikimas yra iš esmės ne politinis, o administracinis veikimas. Ir štai paskui yra kažkur ta mokykla, kuri irgi turėtų maždaug parodyti, kad žmonės turėtų susigaudyti šitame ekonominėme pasaulyje ir save tam atrasti. Žiūrėkit, Kestuti, tai vienas svarbus klausimas, kadangi tai duodam. Ta, kai jūs pasakėt, ekonomika eina prie priekį. Bet ar čia nepastatyta, vienu žodžiu, nuo kojų man galvos viskas dalykas ir prasideda nuo švietimo. Jeigu mes neturim tų žmonių, kurie ten su išsilavinimu, kurie galėtų kažką tai ekonomiškai, mūsų valstybės ekonomikoje kažkokį priekį duot postumį, tai ne nuo to galo pradedam. Manas, reikia tą suprasti. Vienas dalykas ir turėti politinę valią šitą dalyką įgyvendinti. O paprastai kalbama kaip visada, kur gauti pinigų. Supratau. Gerai, šitas gerbiamas Vytautai, vat čia jums tai būtų šiek tiek klausimas, tiesiog pradės ant tą mintį, nes tavo, kaip kalbėjo Vytautas Kestutis, man iš karto užkliuvo, kad tiesiog prieš gerą pusmetį teko žiūrėti per žinias vat, mūsų Lietuvos, kai Vokietijos pusižiūrėjo, kad jiem trūksta gerai paruoštų, pamatė kadrų ir pamatė, kad problemų yra švietime, iš karto valstybė ir pirmų patin Angela Merkel nukreipė finansavimo, padidino tai sričiai būtent švietimo, kadangi pamatė, kad čia egzistuoja problema ir Vokietijai į priekį paskaičiuojant trūksta tų kvalifikuotų kadrų. Labai greitai sureaguota, bet pas mus šito nėra. O sakykime, jūs visi, jeigu jums priežinant tą klausimą prie jūsų, va, tiesiog po kelių dienų bėgi, va, štai geringus atsvajo žmogaus teisėm ir tikrai turiu daug pažįstamų ir iš savo bendramokslių ir iš draugų, kurie dirba mokytis, visi turim tą problemą, tai mokinių, ką jau kalbėjo ir gerbiamas Vytautas, kad nesiskaitimas su mokytojais ten yra. Tiesiog paskutiniai faktai, tai prieš du metus pasvalyvi ten mokyklos direktorių apie vienas fekalijom sugebėjo apie mokinys, tai tas direktorius pašalintas iš darbo, kadangi vis tik turbūt žmoniškai ten užvožė per galvą už tokius dalykus. Kaip tada ten mokytojų elgtis, nes visi skundžiasi, kad būtent ta problema ne tiek, kad jie suprantavo, kad savo to pareigą kaip mokytojų atlikimo, bet kada va tokioje aplinkoje, kada mokiniai tyčiojas ir niekas neužstoja, tai kaip tu deltis, kur čia tas ribos tarp pareigų ir, sakykime, savo tų teisių supratimo, jūsų vaikinių, kaip čia mokyklai šitos dalykus spręsų. Nes tie susiję dalykai, tiek ir prestižas, tiek ir, sakykime, autoritetas, jeigu iš manęs tyčiojas.
Nu, matot, apskritai, kalbant apie pačią sistemą, tai mes turim vieną fundamentalų dalyką žinoti, kad stabilumą, klestėjimą visuomenės gerbūvį užtikrina teisių ir pareigų pusiausvyra. Jeigu jinai pažeidžiama, o mes matom, kad ji dirbtinai pažeidžiama, kai eskaluojamas teisės, o visiškai ignoruojamas pareigos, kitaip tariant, tas teisės kažkas turi užtikrinti, tai reiškia vienai pusėje pridaroma daugiau pareigų, o kitai atpalaiduojama daugiau teisių. Šitą sistemą taip išbalansuojama ir mes turim rezultatą. Bet mes turim atvirai išnekėti apie neįmanomumą atstatyti tą autoritetą ir įvardinti, kodėlgi neįmanoma atstatyti. Tai pirmiausia, mes turim pasakyti, kad mūsų politinis, finansinis elitas, nežinia, tik tai reikia diskutuoti ar sąmoningai, ar kažkaip pasyviai iš baimės, ar dėl kitokių priežasčių, tačiau šitą destrukciją išbalansavimą palaiko. Juk mes žiūrėkime, kaip mes galim kalbėti apie mokytoją, kuris turi užtikrinti tam tikras nuostatas įtvirtinti vaiko sąmonį, studentų, mokinių sąmonėje, kai tų nuostatų pačių, jos pačios nuostatos yra mūsų valstybė, mūsų elitės labai neaiškiai, arba net tiksliau aiškiai, jas ignoruoja fundamentalės pagrindinės. Na, pavyzdžiui, sakykime, kalba. Kaip elgiamasi mūsų valstybė su kalba? Ir kaip turi elgtis pedagogas, mokytojas, kai mes matom, kaip elgiamasi mūsų valstybė, kaip politikai, kai mes išduodam tą savo kalbą, pagrindinis principus, kai mes dabar kalbam apie tai, kad jį turi tapti jau nebe valstybinį. Toliau kalbėkime apie simbolius mūsų nacionalinius, apie tą patį vytį. Mesgi matom, kaip yra, vieną deklaruojam, o kitą faktiškai darome. Ta pat apie istoriją arba apie šeimą, kaip ardoma šeima, kaip ta Stambulo konvencija dabar siekiama ratifikuoti, kuri turėtų pakeisti lyčių, daugietą padaryti vietoj dviejų lyčių, padaryti ten begalę jų lyčių, kiek ten kas įsigys. Tai mes matom, tai jūs leiskit paklausti, o kokias vertybės turi tas pedagogas, mokytojas įtvirtinti vaikams, kai tų vertybių sistema matot kokia yra. Reiškia, tai neįgyvendinamas uždavinys, kol valstybė arba, sakykime, tai kas tai yra valstybė, tai mūsų tas finansinis politinis elitas nesusitars ir kokios nuostatos fundamentalios turi būti vyrauti, tol tas pedagogas, jis vargšas, jis nieko negali padaryti. Kita vertus, pažiūrėkit, šita destrukcija yra dirbtinai ir palaikoma. Na, mes imkime pedagogų burgio istoriją. Pažiūrėkit, kaip žiniasklaida visus metus ant jo tikrąją žodžio prasme pylė pamazgas. Kiek žmogui reikėjo atlaikyti ir kiek jam valios reikėjo, kad jis apskritai išliktų nesugniužęs depresijas paveiktas ar kažkoks, kad atsigautų. Galiausiai aukščiausiasis teismas ir apeliacinis teismas panaikino visą šitą. Na ir kas? Pedagogas sutriktas. O ką mes paskleidėm vaikų sąmoniai, auklėtinių sąmoniai? Mes įtvirtinom nuostatą, kad galima jiems slapta daryti neteisėtus įrašus, fiksuoti mokytojo kalbą. Tai įrašus, kuriuos naudojame kriminalinė žvalgyba. Tai mūsų visuomenė ką toleruoja? Visuomenė, jis sakės, kad aš tai netoleruoju, bet aš neturiu svertų. Ką man padaryti? Toleruoja tam tikras struktūros, mūsų politinis elitas toleruoja, kad galima šitaip su mokytoju elgtis. Kad mokiniai gali šitaip elgtis. Tai kitaip tariant, mes vieną kalbam, sakom, kad reikia atstatyti prestižą, o tada mes specialiai darom, kad to prestižo nebūtų. Nes mes diskredituojam patį pedagogą, palaikom prieš šį kriminalinės žvalgybos priemonės, kad naikintų jo prestižą. Juk mes ir tokį pareiškimą buvom parašę švietimo ministeriją ir Seimo komitetams kreipėmės, kur įmanoma, kad tai turės labai neigiamus padarinius mūsų visai švietimo sistemai. Ir mes matom tuos padalins. O sakykit, ar tai sustojo? Aišku, nesustojo. Viskas ir toliau tebevyksta. Tai viena vertus mes kalbam, neturim jokių orientyrų. Kalbam apie valstybę, nėra jokių orientyrų, ką turėtų tas pedagogas daryti. Antra, mes dirbtinai pedagogas prestižą slopinam, žlugdom jį. Ir kartu iškeliam tokį šūkį, mes pakelsimės, tai dabar, kaip jūs sakėt, šimtmečio šūkis. Taigi visą šitą nebušį yra parodė. Aš atvirai taip sakau, tai yra parodija. Ir drįstu tai argumentuoti, kaip aš jums ir pasakiau, faktai rodo visai kas kita, kad daroma ne sustiprinti tą prestižą. Gal lozungas ir jisai bus, tas lozungas stiprinam prestižą, bet faktai, praktiniai veiksmai rodo, kad tas prestižas tik menkinamas. Nematau prielaidų, kad jis būtų sustabdytas tas menkinimas.
Gerai, gerbiamas Kristensijau, tik tai žiūriu, kad čia visi labai jau taip įsitempę rimtais veidais, tai šitiek leisiu savo pajokauti, nes mano turėjo tikrai labai gerus mokytojus, atsimenu matematikos mokytojai ir sakius, žinai, kaip rinkausi, žinau, kad būsiu mokytojai, bet su tėčiu šnekamės, nu žinai, sako, mokytis istoriją, laikais pasikeis, sako, netiksi, dėsi kalbą, tai vėl čia kokie užėjus, tai rusai, tai vokiečiai, tai imtų matematiką, tai va, niekada visada būsi reikalingi, bet jokas jau kur čia, va, Vytautas paminėjo apie tą politinę, vienu žodžiu, tą lygmenį, bet ten šitoj, bet jūsų mintys, va, taip, šitą temą, ką išklausyt, ką kolegos sako, kaip kalba, kaip jūs pas matot visą šitą. Nu, man rodos, arčiausiai čia mes priartėjome prie Vytauto pagalbą, prie atraminių dalykų, kokiai valstybė mes gyvename. Kalbėti apskritai prestižą, tai man panašu maždaug, kad mes išreiškėme savo rūpestį ir kažkoks dievas turbūt sutvarkys. Jis žino, kas tas prestižas, nustatys, ką reikia daryti. O mes tik tai, kaip čia buvo tas žaidimas, jau tam sugalvotas idėją sugalvojimą. Tas idėjų išgalvojimas irgi tokia komedija, juk jau nuo čia viskas prasidėjo. Liūdė, kad šitie žmonės, kurie nori daryti politiką, jie nežino, ką daryti. Čia negirdėjau Kubilių, sako, bet jiems sako, nes konservatoriai dažnai apie krikštavimą teisybę sako. Ar žinome, kur eina mūsų valstybė? Kokia jos kryptis? Ir Skvernelis, čia irgi tiesiai reikia pasakyti, jau nuo pat pradžių sakė, kad visi, kadangi mes jau akitavom, kad reikia susitarimą tarp partijų sudaryti, jeigu nori kokį nors ilgesnį uždavinį spręsti, vadinasi, reikia daryti tęsiantis. Pavyzdžiui, švietimo sistema irgi nepadaro per 4 metus. Vadinasi, tie procesai, kaip žinoma, vyksta nuo pat nepriklausomybės pradžios. Vis reformuoja švietimo sistemą, jo daugiau reformuoja, jo daugiau degraduoja. Vadinasi, neįvykdė to uždavinio, kurį valstybė turėjo atlikti, niekas nežino, kur ta švietimo reforma eina. Iš pradžių vadinasi tautinė valstybė, paskui yra humanitarizuota valstybė, paskui yra versli valstybė. Gražiai čia buvo. Lietinė visuomenė. Taip, visur, kaip kad liberalizuota iki to, kad reikėjo tos maišelius, ar krepšelius, kaip jūs tam prisekt. Kaip jinai vadinasi, tik tai prestižiniai tie vadinamieji uždaviniai buvo keliami versliniai. Iš tai, kur dabar, kai nieko jau nesugeba, dabar skelbėt pasprekit siūlymus idėjai. Kas yra idėjos? Ar idėjos yra tai, ką žmogui šauna į galvą, jeigu nori paversti ne kokią nors programą? Visi tų vaidysčių prisiūlė, kaip pabudai naktį sapnavęs koks, nu šiandien aš pasakysiu, matau, kaip gimnazistai, kaip mokinukė. Aš pasakysiu, ar jis privėlė kitaip ir negalėjo būti, jie nedirbti valstybės klausimų, nesprendžia žmonių daugiau. Jie daugiausia savo rūpės tęsimų, savo virtuvės galbūt, santykius susprendžiant su žmona ar ko nors kitu. Ir paskui kelia viešom. Tai ar iš to galima karintis? Bet ir liūdė, vadinasi, kad tiems žmonėms, kurie norėtų daryti politiką, reikia jau prisipažinti, kad mes neturime specialistų, kad mes tarsimės su tokiais žmonių sluoksniais, paskui darysime sprendimus gerokai vėliau. Bet tai buvo lyg neuro, tai ne šito nebuvo daroma. Ir apsimetė, kad mes jau žinome. Ir kitas iškėlė savo klausimas dėl prioritetų. Ir Skvernelis pasakė, kad man tuos prioritetus nustatys ministerijos. O kai jūs visus savo prioritetus nustato, jis prana, prioritetų ir nėra valstybė. Ir paskutiniai prioritetai dabar tie 4, kurių kaip padaryta. Suskirsti tą visą ministerijų struktūrą į 4 dalis, štai kur sako, mes turime prioritetus. 4 prioritetai. Kiekviena valstybė turi tą daryti, ir švietimu rūpintis, ir sakysime, finansais, ir visokių mokesčių reformų, taip toliau. Tamis tie dalykai visi prieš akis yra tą suprantama, bet žinoma, net galima savo prasme, tam tikrą prasme, suprasti atėjusį šalies žmogų. Jis sakant, jokus krypties galvoj neturi, jie nediskutavo dėl to, ir dabar, nu ką, ministerijos pasiūlys, nu, tai ir darysim, nes jeigu iš tikrųjų visos ministerijos turės tam tikrus uždavinėlius savo, nu, tai visi šiek tiek tiem, taip lėšus išbarstomos, o permainos nevyks ir negali vykti tokiai sistemai. Principinis dalykas, nes valstybė neturi prioritetų ir visi žurnalistai turėtų tą kartu. Bet pat kai kuriem šiuo negiauti geriau matyti, o ne pasakyti tai, kokia reali padėtis. Tai atvykdas visiškai teisus, bet jis tokiai situacijai, kurioje yra vertybių hierarchija apskritai sunaikinti. Ar nežinome, kas yra šventa dabar?
Ir tik viskas buvo nekeliama, kadaise tos hierarchijos buvo sudytos per civilizacijų kaitą. Visas civilizacijos jie modifikavo tas praktikas, kas yra svarbiau už ką. Tam tikas subalansavimas sudavo. O dabar nusileidimas yra. Niekad nieko nekelkime, tai yra iš esmės, tai yra, kur, vadys, konkuruoja masės dėl to, kurių tos esimtymuose bus daugiau tos, nu, pasakytume, degradacijos, nuosmukio. Nes prilygiant prie to, tai kas, prie to, kad įtiktų kiekvienam žmogui, mes reikia tokios galvausenos, kuri apskritai neturėtų jokių kriterijų vertybinių, o tiesiog, nu, maždaug tokie balelį reikia, mažų labai ribotų kriterijų balelį. Nu, kaip sakysiu, švietimo sistema kelia švietimo sistema, o mokinių raštingumas krenta. Mokinių daugelis gavau mokyklos ir mokyklos krenta, tai kur tos remontos? Žiūrėkite, pagrindinis jokio kriterijus yra. Ir viena nusakytas, atsakymų mes neturime. Bet ar gali dabar šitas pramoginių būdų išvestas tos trys temos, kas bendra tarp švietimo sistemos, pavyzdžiui, yra dvigubos pilietybė? Tai kaip atsirado dėl to, kad tų problemų nemoka spręsti valstybė, tai dabar jūs žiūrėkite spręsti per organizacijas. Jūs kelkite maištą, mes davėme jums tą surinkome, ko mes neįsprendžiame, jūs dabar spręskite. Tai o kas vadovaus, kas nustatys, kur čia finansų teimus skirsto, ir apskritai, ar žinote, ar įmanoma, ar visai vyto tas teisės manas, ar įmanoma šitokiai sistemai įvykdyti bent kokią, ką galėtų prestižą. Jokios pažangos ženklų negali parodyti. Tai ekonomikoje šiek tiek yra to subalansavimo, kadangi testinumas ten yra. Vis tiek vieni į kitus žiūri ir tas vidurkis vadinas, tas bendras vidaus produktas tas kalkuliuojamas. O daugiau kitas apskritai tos humanitarizacijos, kaip humanitarai sakė mūsų, Lietuvai nepasikė. Žmogaus būklė dėl to Lietuvai nepagerėjo. Tai galvoj, masinio daugumo užtokio. Tai visą reformą čia negalima. Jeigu net būtų, tai čia iš tikrųjų perkime, kad kas turi tokį programą. Tarkime, įsivaizduokime. Kažkoks toks protingas žmogelis kažko nusileidžia. Bet ir čia dabar reikėtų svarstyti, ar tinka ta švietimo sistemos samprata, kuri buvo švietimo epochos laikais. Raštingumas, sakysim, kaip dažnai dar kartoja. Anksčiau buvo raštas ranka, dabar ir kompiuterinis raštingumas. Ar šitą dalyką galima pakeisti visuomenį? Tai kai šitaip sakoma, kad jį atrodo, kad švietimas visiškai nepriklausoma nuo viso gyvenimo būdo. Ačiū, gerai, dėkui. Dabar žiūrėkit, jeigu kalbėt, kodėl va vyksta, ten yra visiek, kad mes tuos matymus turim, nors jau čia lyg tarp įlučių ir buvo. Bet aš būtų gerai, visi mes mokėmės, sakykime, čia pagal amžių žiūriu, ten sovietinės mokyklas esam baigę ir ten, kaip sakydavo, mokėmės sovietiniais laikais, bet mus mokė smetoniški mokytojai, ten buvo toks pasakymas, ir man jis užkliūna, dabar valgyti nepriklausomos Lietuvos laikais, bet moko sovietiniai mokytojai. Nu, tai čia toks, aišku, tokių kampų pamatymas, bet jeigu rimtai, ir ieškant priežasčių, tai vat, kaip mes vytau, tai jūs ten įvardinot, ar iš viso mano tas priėmas prie krepšelio, ar galėjo, pavyzdžiui, švietimas, kultūra, taikyti tokius reklamavimus, kaip, nu, kaip kažkokį tai prekiniam santykiam, bet ten yra. Tai gali būti prekė, iš viso tas krepšelio atsiradimas. Ir netgi va, to pačio turinio prasme, jeigu važyti va, dabar va, irgi ten, tik praėjusią savaitę, man atrodo, skambėjo ten vienoj mokykloj, ten nu, pakankamai savotiški teiginiai, šitas pradinukų klasių, ten susiję, kad ten ir su tavo kabytų, tas kalba su lyčių tarpusavio, ten karalaitė myli, tai kažkokio smurto toks propagavimas. Ir švietimo ministrė čia atsako, kad čia mes nesikišam į tą programas. Ir toks va irgi klausimas va, jums visiems, argi buvo blogai, dabar, sakykime, nu, sovietinė, kur mes saugom, ar tarybinė sistema, kokia čia žodį labiau priminė. Kada buvo baigus vidurinė mokykla, tu savotiškai įvykdė tam tikrą politechninį įsilavimą. Ir gavodavai supratimą, bet ten, kur buvo mano akim pliusas, jeigu jūs paneikėt, tu žinodamas supratimą visose srityse,
tu kažkokią tai sritį vis tiek galėjai bet kada turėdamas bendrą gilinti save į tos srities specialistų, nes o paradoksas, labai dažnai mes turim pokalbį vietoj Kristencijos būna arba Vytautas Rubavičius, kuris baigęs fiziką, kuris yra filosofas, kuris poetas, literatas, bet va, tu gavęs įsilavinimą visai kitoj srityje. Bet ar čia jau buvo blogai, kad jam reikėjo keis? Jūsų man pamąstymai, kad jūsų man įdomu. Ne, aš tikėjus į gal tada vėl papirbinau, tai švietimas, galima sakyti, kas yra. Tai yra iki politinės srities, iki rinkinės srities ir tai truputį kas kita. Kokie santykiai jie galėjo, bet aš dar atsakysiu, kad autoriteto tenai yra faktiškai grindžiami santykiai. Ką reiškia autoriteto? Yra visada hierarchija. Šitas pas mus dabar yra užprasta. Hierarchinė santykiai. Tai normalus tarp suaugusio ir vaikų. Taigi ir šeimoje tokie santykiai. Kitai, kai nebalsuoja, jeigu susidurėtų daug, tai nubalsuoja kažkiaus. Šitas iš tėvų atveros. Tai yra absurda tokie elementai. Tai yra normalus suaugusio ir vaikų santykiai. Pas mus absoliučiai nėra supratimo, tai politinės jos loksas ir švietimus, kad čia demokratija, ta primityvėja, ta prasme, kaip ten nuleidžiama, neveikia ir negali veikti. Jeigu vieną dieną įkišame tokią demokratiją, su vaikų parlamentas, visas protestas, kai jie gali užniošti kažką, gali atmesti, kad vaikas gali nesutikti su mokytoju, ginčytis su juo, nevykdyti jo nurodymų, nes tai yra demokratija. Kiekvienas turi savo išaišką. Blogiausiai atveju mes pasičiam tą vaikų ir jis pas psichologą. Jam taip peržengė ribas. Bet niekas nėra. Yra demokratija. Autoritetas negali iš principo veikti demokratiją. Demokratija, autoritetas yra tokia, vat, autoritetų grindžiama tvarka. Na, hierarchinė. O dabar kas yra autoritetas? Mes dar visi iki galo išsiečiam. Bet ten, kur naudojama jėga, ten nėra autoritetas. Ne jėga remiasi. Ten, kur naudojame argumentai, ten taip pat nėra autoritetų. Mokytojas neturi tuščiai ginčytis su vaiku. Jie nėra vienoje. Jis gali ginčytis, argumentuoti tik ties vienu atveju mokytas jį privalo. Jeigu to reikia ugdymo tikslais, pavyzdžiui, vaikai išmokyti argumentavimo metą. Bet jų santykiai nėra lygus. Dabar kas yra bendra, kodėl jinai veikia tokia sistema? Na, negrindžiama gale, negrindžiama argumentų, kaip sakoma, tai įsirodo kažkas gudresnis už tai. To nereikia. Yra bendra tarp įsakinėjančio, paklūstančio, tarp mokytojo ir vaiko. Jis tik, jie abu turi suprasti, tai turi galioti, kad yra hierarchija pati, jinai yra. Abu jie pripažįsta, kad jinai yra teisinga ir teisėta, pati hierarchija. Ir abu jie ten turi mokytis ir mokinys savo nustatytą vietą į vieną. Viskas. Šitas supratimas dingis. Jis buvo visą laiką. Net sovietinė sistema jis buvo. Senesniais laikais. Čia dabar modernioji tą paradigmą atėjus, kuri visą tą sugriovė. Ir tada mes ir turime, žodžiu. Nėra net dabar Lietuvai. Net užuomas, kas kad reikia gražinti, va, keisti tą visą sistemą, kurioje galėtų veikti autoritetas, mokyklą. Kuri yra iki politinė. Politikai neįsigyti daugiau taip ir demokratinės valdžios. Ir jis sakė, šia latinė visuomenė ir taip jau turi būti. Bet čia yra suaugusių ir vaikų santykiai. Nes tai vaiko dabar, kai nuomonė laikoma tiek pat vertinga, kad ir kvailas tas vaikas yra žagarus, tai nesupranta. Taip pat vertinga, jis gali ją išsakyti, mokytis turi taip, jis turi manomis išklausyti, pamatyti, pataisyti, tas vaikas nesutinka ir priešingų atveju, kas galvas. Jau minėjo šitas, aš dar pridėsiu, tas pats burgenatvės ir tas mokinės. Ką jis ten duoja? Čia kaip dar kas blogiau, vat vaikai, buvo pasižadėjimas, vat, kad mokinys, vat sakysim, jeigu jisai rūkys, tai bus pastebėtas, išeis iš mokyklos. Jis pats išeis. Mokytis tiesiog pareikalavo vykdyti pažadą. Bet tai pažadas, suprantat, žodis jau nieko nebereiškia. Dingo moraliniai santykiai. Normalus moraliai jau įsipareigojimas. Faktiškai jos pakeitė teisiniai santykiai. Čia yra absurdas, kai jau kiekvieno dalyko į teismą, galima teistis dėl pat man. Tėvai nuėjo į teismą ir išmėtė praktiškai burgį iš darbo. Tai kol šitą... O kiek tokių pavyzdžių Lietuvoje čia? Tai, masė, ten vienas vaikas, kai buvo ten per pankas paaiškinti, natūraliai, dėl vyriškus organus, ir tyčiojas išmokyti per pešimą. Čia buvo pabilėta istorija, skandalas ir daug ten įėda nešėjo. Bet kol šitą kesu, bet ta supratimas, kad mokykloje, turi būti grįžinėti autoritetų, jie visados yra hierarchiniai santykiai, ne demokratiniai.
supratimas apie demokratiją, kad demokratija kažkokia ten išaiškos yra čia, bet ją suprantam fiziškai primityviai, suaugęs lygus vaikas, išlaisvinti. O čia yra absurdas, jis gali išdurinyti. Ir blogiausiai atveju, sakau, tik pas psichologą pasiunčia. Tai vat, kol šitas tokias sistema nepasikeis, tu autoritetas netgi mokytas, kuris lygtis ir galėtų dirbti mokyklų. Jis tiesiog neleis, jo autoritetą uždraudžiama veikti mokyklai. Yra uždrausta tiesiog, jam nėra ten. Net jeigu paruošim puikų specialistą, kuriam rūpės Lietuva, puikų savo dalyko meistrą, jis negalės reikštis. Jis jam autoritetas yra veikimas, yra uždraustas. Dabar yra jis tiesiog uždraustas. Suprantat, čia yra didžiausia problema, aš manau, kad šitam pasikeitimui, tiesiog permušti visą tą mąstymą, nu tai 2025 metai yra, nu taip, juokinga. Tiesiog tai yra labai, labai toli. 7 metai. Tik 7 metai. Mes ne tik tai, sakysim, turim keisti, paruošti gerų mokytojų, dar tam reikėtas, ir pačią mokyklą pakeisti. Bet ir požiūrį visuomenės, politikų, net ir visuomenės, tėvų požiūrį į mokyklą. Nu, kažkur reikia, aišku, pradėti. Bet 25 metai yra. Realu yra atlyginimus pakelti. Kitą dieną jau būtų profesija lietuviško supratimo prestižinė. Viskas labai paprasta, bet iš tikrųjų, o taip jau prestižinė, ta senąja prasme, nepelninga, kad jinai kaip, ne vien tik pelninga, bet jinai kažką tai duoda Lietuvai. Ir tai yra garbinga profesija. Tai va šitą padaryti. 25 metų, jeigu dabar mes pradėtum iš karto visą tą keitimą, jeigu būtų suvokimas, tai užimtų kelis dešimtmečius, mažiausiai. Nes kelis dešimtmečius šitas supratimas buvo naikinimas. O naikinimas yra daug paprastesnis. Na, man susprogdinti galima ir nebėra padaryti. Tai yra tas pats. Pirmas Kęstutį, jeigu jungtis pats, nes čia labai gerai, man atrodo, Krisensijus paminėjo, va, tas visas nuo to liberalizmo, aš matau, tas va, chaosas, būtent vertybių nebuvimas visiškas, arba jos taip sumaišytos, kad nesirinkė juodo nuo balto, jau sunku atskirti. Nes kiekvienas tą suveikia savai. O čia ir yra, man atrodo, bet jūsų. Užtart pas moderniai iškesinti. Manau, kad tai nėra atsitiktina, arba vien tik tai iš nesupratimo. Manau, kad tai yra pakankamai kryptinga ir tikslinga veikla, kurią mes matome, pavyzdžiui, Lietuvos vizijoje 2030. Kurie reiškia iš tikrųjų Lietuvos valstybės pabaigą, galutinį jos išnykimą pasaulyje. Tai čia yra tikslingas veikimas, norint, kad tai būtų įgyvendinta, kitaip sakant, išvalstybinti, ištautinti, nuimti visus, reiškia, vertybinius kriterijus. Visą tai reikia diegti ir geriausiai pradėti nuo mokyklos. Šeimos autoritetas, šeimos griautas. Tai tą reikia sugriauti. Tai aš nepasakyčiau, kad čia yra iš kvailumo daroma. Manau, kad tai daroma už labai rimtus atlygius, šitie darbai. Atlygius ne tik finansinius, bet ir tam tikrus prestižinės vietas ir politinius postus. Taip yra, aš suprantu, ir tos idėjos, reiškia, iškelimą, to taip vadinamos idėjos, teisingai, kai Sensius sako, kas yra idėja, klausim Platono. Ja, tai, suprantat, šita dabar politika kokia yra, reiškia, iš tų trijų svarbiausias dalykas yra juk įteisinti dvigubą pilietybę. O štai kur yra dar vienas dekonstrukcijos valstybės veiksmas. Ir jinai yra sunkiau suprantama visuomenė. Tai šitą sunkiau suprantama visuomenėje, bet iš tikrųjų labai valstybei kenkiančią politiką reikia pridengti tuo, kas yra aiškus ir netgi, sakysime, kažkokia tai vertybiška. Tarsi vertybiška, tai yra mokykla, mokytojo prestižas ir panašiai. Tai yra priedanga. Dabar, jeigu kalbėsime apie autoritetą, tai ir teisingai, tai yra hierarchija, o hierarchija yra tik tai tada įveikinti. Gali veikti, žinoma, prievartos būdų hierarchija. Bet jeigu jinai veikinti savaime, tai yra autoriteto pagrindu, tai jinai yra vertybiška. Na, tai kitaip sakant, tai, kas pas mus buvo
vėlgi prisimenu, reiškia, tame pirminėme strateginėme dokumente, kokį mes dabar turime dokumentus švietimo, tai yra visiškai skirtingi dalykai, tai juk ir buvo tautinės mokyklos principai, reiškia, dorovinis objektyvių vertybių pagrindų ūkdymas. Ūkdymas ir lavinimas tautinės kultūros. Per tautinės kultūros pažinimą tada pažįstamas pasaulis. Dabar mes turime dokumentus, reiškia, vat geros mokyklos konceptus. 2015 metų gruodžio mėnesį priimta. Geros mokyklos koncepcija, nu, ten yra gerų dalykų, kai kurių. Tai geros mokyklos. Geroj koncepcijoje gerų dalykų galima atrasti. Bet pati paradigma yra absoliučiai visiškai kita. Netgi labai keistai yra vengiamas, arba nu, kažkur pakaitalo ieškoma mokytojo žodžio. Žinot, kaip vadinama, mokyklos darbuotojas. Universali kategorija. Mokyklos darbuotojas. Mokyklos darbuotojo, vat, kokios turi būti. Mokyklos iki valytojas. Jo, visi kartu. Bet tiesiog yra teisimų, kad yra lygus mokiniu ir mokinys gali net mokytoją pamokyti. O čia net frazė. Taip. Jie gudresni, net vaikai gali būti visi pamokyti. Yra kalbama apie tai, apie kokias čia civilizacinius pagrindus kalbėti. Čia nėra ką kalbėti apie jokius civilizacinius pagrindus. Yra visiškai kita paradigma, kuriame kalbama apie pirmiausia savaiminį mokinių lavinimąsi ir ūkdymą, kuriame mokytojas yra tokia figūra, kuris nu, jam gali kažko padėti. Tai, nu tik tiek, reiškia, jis yra padedantis, tai dabar toks prestižas, tai suprantat, gali atsitiktiniu būdu, gali atsirasti iš tikrųjų tokių mokytojų, ypatingų asmenybių, taip gali nutikti, kurios netgi ir šitokiamis sąlygomis gali tą autoritetą. Nesisteminiai mokytojai. Nesisteminiai mokytojai, taip, reiškia. Bet tokie silpni asmenybė reikia būti, kad būtų tokie. Aišku, gerai, žiūrėkit, apie tą, ką kalbėjom, galbūt tai čia tiesiog iš bendro, kadangi tai teko stažuotėje būti kelis kartus Jungtinės Amerikos valstybėse, jis valstybėse, bet tik tiek, kad buvo lietuvių pedagogų šeimoje ten ir tiesiog šiek tiek visada įdomu, kadangi ir pačio tėvai pedagogai, ten, žinėjom, štai, sakykime, yra tos katalikiškos gimnazijos, žydų gimnazijos ten yra. Ir buvo įdomu tas, kad šitose gimnazijose, kuriuose yra prestižinės ir kur reikia pakankamai brangiai mokėti, mokytojų uždirba kur kas mažiau už tos, kurios yra valstybinės, eilinės. Kadangi nori, nenori, toj privačioj gimnazijoje yra labai griežtos taisyklės, jeigu tu nesilaikytų už durų atsidūrus. Ten yra. O ten, kur susirinka nu, pakankamai marga masė, kur ten yra, kur ten sudrausme didelį gydų. Tai vat įvertinant tai, kad mokytojų yra didelis psichologinis krūvis, jų algų skirtumas, kas man buvo labai keista, vos net dvigubai yra. Ten yra. Tai dar čia vat tiesiog daugiau toks pastebėjimas prie mūsų pokalbio daugiau. Ne. Bet ta klausimas tas pats išlieka. Vat, ir sakykime, jau perinant į antrą pusę, kaip vis tik tai jūsų akim reikėtų žiūrėti, nuo ko pradėtų čia? Ilgalaikės valstybės strategijos, kur visą laiką grįžta prie to pačio nebuvimas, kad vat, valstybės nematymas tikslo iš to vat, išeina. Gal žinot, pirmiausia, kai tą žodį valstybė minim, tai reiktų ir susitarti, mes turim viziją tos valstybės ateityje ar nebeturim. Estai, pavyzdžiui, turi, jie konstituciją tvirtina, kad estų tauta, jų kultūra, kalba saugoma amžiams. Mes tokios nuostatos konstitucijai neturim, o jeigu žiūrėsim, kaip paminėjo štai Kestutis į tą programą 2030, tai ten apie mūsų tą įsivaikščiojimą nei žodžio nėra, problemos nėra, kad mes įsivaikštam, ta prasme nėra numatyta, kad mūsų apskritai valstybė turi kažkokią perspektyvą. Tai jeigu mes neturim tos perspektyvos, pažvelgsim į tai, kad ta dekonstrukcija valstybės vis dėlto vyksta, čia paminėjo ir dvigubo pilietybė, bet reiktų vadinti ne dvigubo pilietybių daugėtas, todėl kad nėra mechanizmo, kuris kontroliuotų ar tu tris turi pilietybės ar keturis. O jeigu ir surasi, tai ką po to, kurios atsisakyti, o iki kiek atsisakyti, tai yra neįmanoma. Jeigu bus paleista galimybė turėti dvigubą pilietybę, tai bus ir dvigubas ir taip toliau. Kitaip tariant, Lietuvos kaip po tokios pilietybės nebeliks, gal formaliai jinai ir liks, tik tai nebeturės savo turinio.
Nes pilietybė turi tam tikras pareigas valstybei, turi atlikti. Jeigu pilietis turi tik teisės, bet neturi pareigų, jau kaip minėjau, tai iš to tik tai destrukcija didesnė negu nauda, nes nėra tos pusiausvyros teisių ir pareigų. Tas pats ir su šeima, jeigu mes turėsim ne vieną lytį, o kelias lytis ir taip toliau. Kitaip tariant, dėl valstybės ateities yra pati diskusija, ar jinai išliks kaip tokia, ar apskritai išliks, mes šiandien neturim tokio konkretaus atsakymo. Vyrauja dvi nuomonės, kad galbūt eisim tuo keliu, kad Lietuvos valstybė kaip savarankiška ir nebeegzistuos, o yra norinčių, kad mes štai bus eisina kovo 11 dieną, kad prie kovo 11-osios grįžtumėm ištakų, kad mes norėjom turėti savo savarankišką tautinę valstybę, kad įsaugotume savo savarankiškumą. Mes matom, kad vakarų šito rytų Europos valstybės kovoja už savo savarankiškumą, ko mes nepasakytumėm, kad mes kovotumėm. Tai sustosiu. Aš jau papildysiu, tik tai šiandien per labas rytas žinias. Kalbėjau, vat, viena iš tų valstybių, kurio Čekija, Lenkija, Vengrija, visada paminim šitam kontekste, kai jūs kalbat. Ir iš karto, prorusiškas čekų prezidentas, vat mūsų oficiali per LTV žinias pasakyta pozicija apie tos žmonės, kurie bando tą patybę savo kažkokią. Tai iš karto klyjuojama etiketė jam, tai iš karto klyjuojamas visai valstybėje tam tikras, va tai neįsileidžia pabėgėlių, tik 12 pabėgėlių čekiai įsileido. Va tie, kurie tik už tą patumą, tiem iš karto štatas. Tai ir vakar per televiziją irgi girdėjau kažkokią tai ten veikėja ir politologija tariama, kuri ten irgi, vienintelis argumentas yra arba prorusiškas, arba neprorusiškas, argumentų nebėra. Tai ką padaryti, jeigu argumentų nėra, tai ir belieka kažkokia etiketė išklyvę, tai aš į tai rimtai nežiūriu, bet jeigu vis dėlto mes norėtumėm kažką padaryti, tą mokytojo prestižą ugdyti, tai dėl tų vertybių tai turėtumėm susitart, ar šitas politinis elitas gali pasikeisti, ar jis pajėgus tą padaryti, ar turi kitas politinis elitas tą daryti, bet tą vertybių pagrindą turi sutvarkyti ir tada mokytojas bent jau žiūrės į ką orientuotis. O pavyzdžiai yra tokie, štai sakysim, Šiaulių rajono Meškuičių gimnazijai, čia daug buvo rašyta, buvo direktorius Algis toks Mačiulis, kuris padarė baudžiamą nusikaltimą, buvo jis nubaustas ir ten jam teisminis tyrimas nutrauktas, bet jis privalėjo už nusikalstamą veiką suveikti į nusikalstamų asmenų fondą. Dabar jis yra vicemeras. Vicemeras Šiaulių rajono atsakingas už praktiškai švietimo tą sistemą, jis gali milžinišką įtaką daryti. Ir ką darė, kai buvo reiškimas jam nepasitikėjimas, politikai nusprendė, kad jis vis dėlto tinkamas. Dabar pagalvokim taip, ko išgyvena Šiaulių rajono švietimo sistema, kai nusikaltelis, galima taip sakyti, jau oficialiai yra nubaustas ir taip vėliau, vadovauja švietimus, vadovauja rajonui, kur turi įtaką visai švietimo sistemai, jis beje už dokumentų klastojimą buvo baustas, ir keršyje šitoj Meškuičių gimnazijai pedagogams, kurie tą nusikaltimą atskleidė. Tai apie kažkokią autoritetą, ugdymą. Žmonės ten kovoja, kad išlikti, apie jokį ugdymą nebegali būti autoriteto. Ten jie pjūdami su mokiniais. O žmogus, būdamas amoralus tokioj sistemai ir ją kontroliuodamas, ar jis gali sukurti moralę sistemą, ar gali jis galvoti apie prestižą pedagogo, kuris turėtų kaip tik tai skleisti tą moralumą. Tai mes tik tai, aš tik paminėjau vieną tokį atvejį, bet kitokių atvejų aplinkui daugybė. Už korupciją. Bet jie teisėtai sėdė šitose vietose. Jie teisėtai sėdė. Arba kitas pavyzdys, viskas, dabar žiūrėkite, tas nebaudžiamumas studentų demokratija. Dėl Radžvilo, Vytauto Radžvilo atvejis, tarptautinių santykių politikos mokslų institute. Studentai parašė pareiškimą, kad jo kursas jiems nepriimtinas, kadangi jis euroskeptikas ir taip toliau. Na čia mes nekalbėsim apie konstitucinę pažiūrų laisvę, kad dėstytojams užtikrinta teisė dėstyti pagal savo pažiūras ir įsitikinimus. Neteisėtai absoliučiai veiksma studentų. Ir šitam dirigavo dar Europos komisijos atstovybės Lietuvoje darbuotoja. Ir ką jūs manot, kad iš to? Nieko iš to. Jis teisus, Centrinė etikos komisija pripažino, kad Radžvilas praktiškai buvo persekėjamas, na, nieko iš to, jokių padarinių, štai mūsų valstybės ir mūsų politinio elito požiūris. Švietimo ministerija pasakė, mes nesikišam į vidų.
universiteto vidaus tvarka. Kitaip tariant, valstybė nusišalina viską, palieka tam chaotiškam būvį. Gali nusikaltėliai vadovauti švietimo sistemai, gali pažeidinėti studentai įstatymus, jiems nieko ne to, gali iš šalies iš politikos politikai daryti įtaką šitiem pažeidimam, nieko nuo to. Ir mes šitam kontekste kalbam, kad mes padidinsim pedagogo dėstytojo ir temo prestižą. Tai yra neįmanoma užduotis. Žinote, ta važiuola pavyzdžių, tai atsiminė pas mus mokyklą, tai buvo tam šūkis komjaunimas, neramių širdžių karta. Tai va ten tokie komjaunimai, ko dvejbinu, man toksiai su tuo radžiuolu toksiai veiksiu, aš šitas visas primenu gerai, bet kokia atveju vienas kristensija, vis tiek jau mūsų laikas į pabaigą, bet čia vat Vytautas paminėjo estų pavyzdį, kurie turi, kurie savo strategiją, žino, kur eina. Na, pas mus man toks susidaro įspūdis, kad visas tie... Mes fiksuojam de facto esamą patirtį, va štai daug išvažiavo, na ką čia reikia padaryti, nu, tai dvigubą pilietybę, kur čia dar kažkas, tai ten yra, net paminėjau čia, net ir mūsų himno žodžius, iš praeities tai stiprybė semen yra, va net tokia frazė. Mes tai kažkaip tai modeliuoja į priekį, va, sakykime, savo gyvenimą. O pas mus visi tie atsirado problema, nu tai va prisitaikom įstatymus prie dabartinės, bet kad patys va įtakot, va, turim kažkokią, matom, nu va tauta įsivaikšto, va, visos problemos, tikrai gali pasakyti, ta, kaip gerai kolegos čia prie stalo šiandien sakė, ir jokios reakcijos, kad va susėdė, kažkur tai, nu ką žinau, mokslo akademijoje, nutarė, išklausė pas premjerą, va ten tų mokslininkų nuomonės, ne partijos programos, ne būtent, bet va ko reikia valstybei, skauda, susitarimas, va taip kaip paminėtas buvo, sakykime, tarp partijų, nu gynybos ir tai, sakykime, dėl stojimo į Europos Sąjungą, į NATO, vis tik buvo tokie dalykai. Bet va šituose kasdieninėse, nu, kurie nori, nenori, velnės gyvena, atrodo smulkmenos, ir čia jau nesmulkmenos. Ir va to nebuvimas, nu, net kitą kartą man toks, žinot, pavydžiu, kokiem Rusam su Putinu ar Baltarusiam su Lukašenka, kur yra smūgis pirštu, tiek ten kokia ta valstybė būtų, nu, bet įsiveda tvarką. O čia nu, tas va nebuvimas, ir net nežinai paskaip, atsiklaus, paskui pasitart va šito. Nu. Bet jūsų, va, tai, kas, va, baigiant šito visą su švietimo temą, kur jau nu, skauda iki širdies gelmių. Reikia eiti Europos komisiją paklausti. Bijau, kad atsakymą gausiu. Nes mūsų iškėti tokios kriterijų neturi. Tie kriterijai eina paskui. Neslepia to, kad eina paskui. O kadangi nežino, kur jie eina, tai laukiama tolesnių žingsnių. Kas iš to išėjęs? Visi žaidžiam žaidimą. Likiminį žaidimą, už kurios lypi labai suprasti mechanizmai, tai yra iki kraštutinumo turbūt savo interesus tenkinantį vartotojų visuomenę. Ar jums negerai dabar? Kiek gali viską turėti savo rankos? Kiek sukis, prestižą, kurį aš galiu pasakyti. Tai vienas iš tokių situacijų, mes iš tikrųjų konstatavom šiandien gilią krizę. Ir sunku pasiūlyti, kokiais resursais mūsų krašte remtis. Todėl aš dėl to vėl grįžtų, nors Kęstutis su manimi polemizuoja, jis gerai, kad polemizuoja, bet aš manau, kad tų kriterijų mes galime visuoti tik tai civilizacijų istoriją. Kažkas tas, kas turi išliekamąją vertę, kas išbandyta begaliniai žmonių debatais, kas išbandyta civilizacijų žūtimis, juk jos irgi nėra garantuotos. Jos išmirė, kurios veikia nepagal... Aš to nekvestinuoju. Aš kalbu, jūs kalbat, kad sakysime, tie abstraktus kriterijai čia nieko nereikalėja. Jų tiesiog, jokio aktualijų nėra. Aš sakau, kad čia vienintelė tramos dabar galimybė. Ir mes daugiau nieko kitų negalime. Žinoma, kas tiki Dievą, tai gal paprasčiau, žinoma. Bet žiūrėkite, aš norėjau jūsų paklausti, kai jūs sakot, vat nėra, kad aš debatuotą grįžtą. Bet debatai vyksta, Lietuvoje, nu, gerai, vietose protingi daug kur pašnekama kitas, aš jis matau. Bet, suprantu, jie neveikia, kad jie nėra nieko po to šnekamasi. Jie tušti. Bet man kitas kažkoks laikas galvoja, kad nėra to pas mūsų supratimo visuomenėje autoriteto tą plačesnę prasme. Kad įsiklausyti į autoritetingą nuomonę, išmanantį. Ne, demokrat, kiekvienas pareiškia ir jo planas tinka. Yra toks kvailardas. Gerai, bet krisės jau būtų būtent, aš šiek tiek patiksinsiu, nes gal neteisingai savo mintį suformavau. Nes Vytautas paminėjo taip, estų konstitucijoje paminėta, kad estai kūrė tautinę valstybę. Pas mus yra, kad
Lietuva, lietuviai sukūrė tautinę valstybę. Ir ačiū labai jau konstitucija. Estai dar mato kažkokį žingsnį į priekį, kad mes kūrėm estišką, tautišką, vat šito nebuvimą, vat jūs kad pakarėjom. Kiek kartų dabar kartuoja apie tai, kad reikia gerbti konstituciją? Ar gerbėma tą konstituciją? Ten aiškiai, aš tauta kūrė savo valstybę. Vadinasi, yra įsuverenas. Vadinasi, jie turi teisę priimti sprendimus. Bet tauta nepaėgė kontroliuoti. Ten įrašyta, kad yra tas atstovojomasis atstovo demokratija ir kartu yra tiesioginė demokratija. Visi atstovaujam demokratiją, suprantam, tiesioginė demokratija nereikalinga Lietuvoje. Vadinasi, konstitucija irgi nėra autoritetas. Lietuvoje atsakymas kūrio, tai yra aiškiai pasakyta. Rašytinė konstitucija galioja tik iki konstitucinio teismo atsiradimo. Jau šiuo situoju, pasisakymu. O toliau galioja tik teisiškai. Aš grisensijų tada pavadinėsiu. Vadinasi, čia įpusėlis destrukcija. Patys juristai greuna tą pastatą, ant kurio mes turėjome stovėti. Tai čia valstybės gyvenimas. Bet už tai jis gavo aukščiausią apdovanojimą šiais metais. Aukščiausią valstybės. Kaip nacionalinės premijos išskirsto? Amžinatėlėsi, kad tik atsveikinu su Noreika. Kiek jis kartų buvo įstatytas, kad nacionalinės premijos? Paskui tik tai paskutiniu metu jau jam šiaip taip pasigailiu. Garsus, visam civilizuotam pasaulyje Noreika pravažiavo Lietuvą nereikalėti. Ir tokie dalykai normalu Lietuvoje kažkur. Čia yra tas prieigė tarybinių laikų principas, nevaisojai savo tokio autoriteto likimą. Neįsikišk. Būk visi lygūs, dabar mes esame, su vaikais. Visi vaikiško mentaliteto žmonės, mes nuleidžiame. Labai gerai Vytautas kalbėjo apie šitą mūsų hierarchijų sunaikinimą. Kur yra hierarchija? Nėra hierarchijos, nėra. O hierarchija visada yra labai tas žodis hierarcho, reiškia, tai yra šventumo, šventumo valdžia, šventųjų valdžia. Tai žmonės, žmonės, kurie gali pasitikėti, kurie tikri žmonės. Aš kad turime sadūnai, ten ne įvykis didžiulis Lietuvoje, yra tokių žmonių. Bet jie neturi galios skleistis. Nėra komunikacijų, kuriuose galėtų, jie visi tame sriaute įsilygina, dabar yra protingų žmonių, susirenka tokius pokalbius. Bet jie lieka klubiniai pokalbiai tokie, uždari, jie neišeina į viešą. Dėl to, kad visur slopinamos jėgos, kad jie žino ten, kas yra autoritetą. Jie nustatinė autoritės, kurie turi realią galią. O tie, kurie galės atėję, jiems nereikia, jie užtenka pinigų ir valdžios. Tai šitą dalyką pralaužt turbūt sunkiai seksis. Čia kiekvienas žingsnis, žinoma, jeigu sėkmingas būtų, pasakysim, tas konkursas nacionalinio radijo televizijos. Jeigu šiek tiek ateitų, šiek tiek blaivesnis, šiek tiek demokratiškesnis, jau į posūkį vyktų, bet kai niekur tas nevyksta, visur tas slopinimas, tų vienodinimas visų iki vaikiškų mentaliteto, tai suprantama, kad perspektyvos yra nesmagios. Bet viltys turbūt tų susirinkusių, kurie čia sėdi, aš jau čia dabar turiu perėti į antikritikų poziciją, kad tie turėtų turbūt puoselėti aktyviau, energingiau ir bandyti susitarimų ieškoti. Jau dabar atėjo laikas, juk visi dabar kritikų labai daug yra. Bet daugiausiai kritikai tą prasčiai prasme, tai yra tie, kurie barasi, kivirčiasi. Kritikai tai yra... Čia argumentų kalba šiandien. Reikalinga argumentų kalba, taip, mes mėginame kalbėti būtent pagal tą tradicija, kuri ateina iš antikinės logikos ir ten aiškiai buvo skirtinti autoritetu negali pačiu remtis kaip asmeniu. Ad autoritas tas negalioja, bet diskusijos reikia argumentų autoritetu. Dabar jis to argumentų autoritetu, kai išeitų į viešumą, kad jie dominuotų, reikia pakeisti visą gyvenimą. Tai vadinasi, šitą uždavinį tie žmonės, kurie čia susirenka, turbūt jie turėtų bandyti jas rankas vieni kitiem. Aš čia kito kelio jau nematau, kad pilietinė visuomenė pradėtų organizuotis. O žingsniai tokie yra. Net, sakysim, žmonės, čia mums kalbantis praėjo demonstracija kažkokia. Tai matyti ir nebijoti ir tokių veiksmų atlikti, kad žinotų, kad tie žmonės, kurie turi šiek tiek daugiau nusimanimo, patirties ar išminties, kad jie sugeba tarpusavį kalbėtis. Tai yra
tas kalbėjimas išeitų į viešumą. Ir tam reikalingi daug daugiau intensyvių bendravimų tarp tų visokių grupelių ir planelių, kurių Lietuvoje yra. Dėkui, tik tai dar Kęstutis nori. Aš visur norėjau, reaguodamas į tą troškimą veiksmų pasakyti, kad iš tiesų mes, sakome, mokytojas gali būti autoritetas ne sistemui, tai mes čia kalbam irgi visiškai ne sistemui. Tai nereikia norėti, kad čia mus transliuotų per nacionalinį radiją. Tai jūs pasakėte, iš karto įsiterpsiu, aš Kristencijų kalbant norėjau, tai kad tiek Vytautas Daugutis, tiek Kęstutis, tiek kitas Vytautas į Kristencijus, jūs LTV eterį tikrai nepamatysite, jeigu jūs kalbant Respublikoje. Čia yra uždėta ženklas, kad jūsų kitur nebus. Tik čia jūs galite kalbėti tą, ką galvojat ir kas kalba. Todėl keitimas yra sistemos keitimas, arba jeigu kalbėti po politinę prasme, tai yra politinės santvarkos keitimas. Tai tik tai tokiu būdu gali būti pokyčiai, o ne vien tik tai kažkokiu autoritetu, kuris yra žlugdamas į žemę. Nes yra, jeigu grįžtant prie pedagogų, labai aiškiai viskas pakeisti kitoj sistemoj. Tai yra vietoj tautinės mokyklos pakeisti, reiškia, mokykla kosmopolitinė, kurioje svarbiausia yra ugdomas individuali savyraiška, bet taip vadinama ir verslumas pasaulio išvykimas. Jinai yra subordinuoti, kiti dokumentai yra subordinuoti šitai. Šitiem, tai reiškia, ta vadinama pedagoginių profesijų prestižo kėlimo programa, va, prisiminiau, kaip tas vadinasi, dokumentas jis yra subordinuotas valstybės švietimo strategijai 2013-2022, kuri šitas dokumentas subordinuotas yra Lietuvos strategijai 2030. Štai jums ir viskas, ir visa sistema, jinai visiškai, reiškia, yra antitautinė ir antivalstybinė. Gerai, dėkui. Vienu žiūrėjau, kadangi mūsų laikas jau pasibaigė, tai labai dėkui, kad radot laiko ateit, labai dėkui išsakytas mintis. Ir nuo pirmiausia metu savo pokalbį tik ir internetą ir Respublikos laikraštį. Dar kartą ačiū. Tarp kitko, šitas